Labą dieną. Skambina visuomeninės organizacijos Mes Laisvi vadovas Donatas Inčaras. Dabar į mus kreipiasi Erika Kiviliauskaitė su prašymu pasidomėti jos istoriją. Ar jums yra žinoma šitas atvejis su šitam moterim? Bet aš telefonu neaptarinėjau. Kaip? Viskas, kas jums yra, visą tai, kas jūs domina, jūs turite pateikti raštu. Telefonu mes nesu nieko neaptarinėjau. O pagal kokį įstatymą jūs neaptarinėjate telefonu? Pagal asmens duomenų apsaugos. Ne, jūs nemaišykite, ten kodo negalima atskleisti. Žiūrėkit, čia visuomenės informavimo įstatymu mes ne šeimos istorijos klausime. Visuomeninė organizacija, informacijos analizės asociacija, leidžianti viešosios informacijos skleidėjas esam. Esam duomenų bazėje viešosios informacijos skleidėjų. Leidžiame informacinį portalą meslaisvi.lt. Taip. Ir mus labai domina šis atvejas. Todėl norim jūsų komentaro telefonu, kaip numatyta, visuomenės informavimo įstatymą, tuomet pasiskaitykit. Kodėl vis... Taip mano. Kodėl jūs susiskambinate? Jūs dabar atsakykit. Palaukit, palaukit. Tai ponė, mes... Jūs, matau, visiškai...